Tai ką, taigi, sveiki gerbiamieji ir gerbiamosios, sveikinu visus sulaukus penktadienio 20 valandos, šį kartą su laiku lyg tai nesuklydau, vat, primenu, kad tai iš savo varpinės, iš informacinio pogrindžio tiesioginė bei perkeltinė prasme, išlaidelės tiem, kurie turi galvą ir savo galvą, naudoja pagal tiesioginę paskirtį ir masto be abejo kritiškai, nes turint galvą ir mąstyt kritiškai daug lengviau, veikiančią galvą. Taigi, šiandien tiesa, jums į čia tai mesiu vieną labai įdomią nuorodą, labai įdomų šaltinį, apie kurio egzistavimą aš tiesą sakant, senokai žinojau, liūdnas šaltinis, tai yra būtent monitoringas Ukrainos nuostolių, bet kol tas šaltinis nebuvo verifikuotas bent kelių irgi labai padorių šaltinių, tai aš apie jį žinojau, jį atsižvelgdavau iš dalies, bet niekam viešai nerodžiu. Bet tai jau tiesą sakant vėliau, nes naujienos visokios yra. Ir pradėsiu aišku, ai, tiesą sakant, pirmas klausimas, Achilo kulnas, gero vakaro visiems. Vat, kaip jūs mane girdite? Tikiuos, jūs mane girdite, nes šiek tiek eksperimentai su garsu, vat, pavyzdžiui, trečiadienį su Tomu mes kiek naujai pasijunginėjom ir pirmą kartą per visą istoriją negavom priekaištų dėl garso. Taigi, naujienos nelinksmus, tai yra šios nakties didžiulė, tai yra ataka raketų, ataka ir dronų, ataka prieš Ukrainą. Ir nevardinant visų taikinių, daugiausiai nerimo sukėlė būtent smūgiai neprogesui. Manoma, 8 ar 9 raketos vis dėlto pataikė. Nu ir aišku, daug kas prisiminė, kad neprogesas jau buvo, ta užtvanka buvo susprogdinta antro pasaulinio karo metu, tai sukėlė didžiulį potvinį. Žuvusių skaičius, nu, tiesa, to spekuliuojama labai stipriai, kai kas iš vis kalba apie 60 tūkstančių žmonių, bet aišku, tai yra griniausia spekuliacija. Bet iš karto noriu patikinti, kad vat, būtent užtvankos susprogdint raketų pagalba, tai yra nebrandolinių, tai yra nu, pakankamai sudėtinga būtų užduotis. Aš net tiesą pasižiūrėjau, ko reikia, kad susprogdint neprogreso užtvanką ir visiškai atviruose šaltiniuose vat, specializuotuose buvo teigiama, kad nu, maždaug dar 5 kilotonų brandolinis užtaisas pataikęs į užtvanką dar negarantuoja tos užtvankos sunaikinimo. Nu, sakyčiau, labai toksai jau ir tai įspūdingas skaičius. Kita pus sienos ir fronto yra Belgorodas, tai yra, kuris dabar jau gyvena visiškai pafrontės miesto režimu. Jis yra apšaudomas nuolatos. Teikt, kad yra renkamasi kažkokie ypatingi taikiniai nėra, iš tikrųjų šaudoma jau ir per gyvenamuosius rajonus. Ukraina teigia, kad tai ne jie, kad tai yra rusų savanoriai pataiko. Aišku, tuo tikėt mes be abejo neturėtume, kas tai yra mažų mažiausiai akivaizdu, bet nevertinu, sakykim, tokios taktikos iš karinės pusės, nei iš humanitarinės, tiesiog vat, konstatuoju faktą. Vat, bet kita vertus, jeigu kalbėt apie įtaką ar smūgių raketomis Ukrainos ar tuo labiau apšaudimo Rusijos teritorijos iš artilerijos, tai be abejo apsikeitimas smūgiais karo nepersvers niekaip. Tai yra akivaizdu. Karo baigti nulems, jeigu tai ne derybos, jeigu tai yra karinė baigtis, tai be abejo tai yra sausumos operacijos ir ne kitaip. Nu ir aišku, arba koks nors vidinis pasikeitimas kariaujančiose valstybėse, bet mes kalbam, jeigu tai yra karas dviejų valstybių, tai aišku, sausumos operacija. Ir va čia yra klausimas, tai yra žmogiškųjų
išteklių ir technikos. Prie technikos klausimų ir prie žmogiškųjų mes prieisim vėliau, bet aš vis dėlto noriu prisiminti, nors aišku, daug kas juoksitės, kai pasakysiu žodį rinkimai, be abejo. Ai, tiesa, vėlgi, jeigu kalbėt apie smūgius, aš tiesa iš karto paminėsiu, jeigu kalbėt apie smūgius, dar vėl labai šviežia naujiena. Ukrainiečiam puikiai sekasi pasiekti naftos perdirbimo gamyklas ir tai iš tikrųjų jau turėjo efektą ir jau šiandien Financial Times jie rėmėsi neįvardintais šaltiniais, bet vėliau šita istorija apaugo visokiausiais, sakykime, visokiom interpretacijom. Ir aiškėja, bent jau Financial Times teigimu, nieks nepasakys, kad tai yra geltonoji spauda, kad amerikiečiai spaudžia Ukrainą, kad ji vis dėlto nustotų bombarduot naftos gamyklas, kad nekeltų krizės naftos pramoniai. Ir viena iš priežasčių yra tai, kad gali pakilti naftos kainos. Nu, tiesą sakant, aš sakyčiau, turėtų būti atvirkščiai, jeigu Rusijoje perdirbimas strigs, tai žalios naftos kaip ir kiekis turėtų būti laisvesnis. Nu, tiek to. Bet man vis tiek, tai manęs nestebina tokie dalykai. Iš tikrųjų, Ukraina spaudžiama yra nuolat, yra auklėjama, spaudžiama yra. Statomos vienokios ar kitokios sąlygos, vienagi iš sąlygų, jeigu jūs prisiminat, buvo viena iš griežčiausių jokių gyvų, nesmokt Rusijos teritorijai arba neįeiti Rusijos teritoriją, nu, vat, kas vėlgi buvo galbūt strateginė klaida, bet man kas kitas pasidarė įdomu, tai kiekgi kas per benzino kainos yra Jungtinėse Amerikos valstijose, kad taip susirūpinta, kad bus pabrangimas. Dabar laikykitės už kėdžių, aš tiesiog paėmiau suvestinę New Yorko valstijos. Vat, ir jeigu jūs matot, benzino kaina yra 3,53 $. Ir tiesą sakant, aš priminsiu, kad tai kaina ne už litrą toli gražu, o tai kaina už galoną. Vat, konkrečiau, jeigu pažiūrėt vėlgi vien tik tai pagal New Yorko statistiką, net New Yorko valstijos, tai mes galim pamatyti, kad dabartinė kaina dyzelio 4,40 už galoną, pigiausio benzino 3,40 ir taip toliau. Jeigu apsiginkluosim kalkuliatoriais, tai galim paskaičiuoti, kad net jeigu benzino kaina pakiltų beveik 50%, nu, tai tada amerikiečiai mokėtų kažką panašaus į lietuvišką benzino kainą. Nu, tokia vat, nuotaikinga ekonominė informacija. Taigi, vėlgi kalbam apie Putiną, kurį vyko rinkimai, nesijuokit. Ir Putinas be abejo laimėjo, nu, kas galėtų abejot. 87%, tai yra užtikrinta pergalė, jo konkurentai, kurie gavo atitinkamai 3-3-4, dar atėjo jį pasveikint. Irgi kas visiškai nestebina, nors tai jau buvo ir 18 metų rinkimuose, visiškai nestebina, kur daugiausiai nupaišė rinkėjų aktyvumą. Nu, tai aišku, tai yra Čečienija, kur 97% atėjo. Angliakasių kraštas, Kemerovos rytis 96%, ir trys visiškai depresyvus regionai. Nu, ir pabaigai, aišku, kur, aišku, daugiausiai, va dabar įsiminkit, didžiausias aktyvumas, ir dabar Ostia būklė, kur daugiausiai buvo balsų paduota už Putiną.
Taigi, Čečenijoje buvo 98,99, kodėl ne 99 ir 99 nežinau. Lygiai tas pas Kemerovas, ta pati Tyva, baisiai depresyvus regionas. Nu, ten Krymas 90% ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Nieko čia ypatingo nėra. Išskyrus tai, kad, nu, be abejo. Aš tokia turiu blogą savybę skaityti telegramus, Z-blogerių ir panašios publikos. Man, matyt, priklauso, vat, nežinau, pienas už kenksmingas darbo sąlygas. Tai vat, labai įdomu, kad patys Z-blogeriai iš tikrųjų rinkimų temos stengiasi iš viso neliesta prasme. Ne tai, kad jį yra mažai komentuojama, tiesiog nelies, nes daugiau negu akivaizdu net ir pačiam didžiausiam Putino šalininku, jeigu jis turi nors dalelę sveiko proto, kad tai, aišku, visiška falsifikacija. Va, bet faktas lieka faktu, kaip mes tą Putiną nepavadinsim, ar tai prezidentas, ar diktatorius, ar velnės raguotas, tačiau jeigu reikalas prieis prie kokių nors derybų, tai derėtis vis vien teks su juo. Ir, pavyzdžiui, nepripažinimas Putino kaip prezidento, pavyzdžiui, Lukašenka irgi nepripažintas, ir kažkodėl Lietuva viena iš pirmųjų, aišku, puolė, nežinau, reikėjo to ar ne, kilėjo abejojų dėl Lukašenkos. Tai, ką tai keičia, tai nebent trečiųjų valstybių, kurios neįtrauktos tiesiogiai į tą karinį konfliktą, į karą, būtent trečiųjų valstybių laikysena, kur esant dilemai ar turėti reikalus ar ne su Putinu, galimi iš karto atsiranda tik du variantai, kur pirmas variantas vis dėlto bendradarbiauti, bet tas bendradarbiavimas melžti, kiek galima daugiau, nuo Afrikos valstybės labai puikiai jau šitą meną įvaldė, panašu ir Iranas labai neblogai užsidirbo iš šahedų. Vat, o kita grupė, aišku, dėl šventos ramybės distancijuotis. Ir jeigu kažkoks net regioninis, nors bent jau, nežinau, renginys tarptautinis, jeigu vyksta, tai, aišku, Putinas jau tuomet būtų jau ir nepageidautinas. Nu, kol kas tai tiek. Kas dar atsitiko? Atsitiko tai, kad mes išgirdom ir perskaitėm ir lietuviškoj spaudoj per akis, ir vakarietiškoj, ir ukrainietiškoj yra aibė prognozių buvo, ir dalis prognozių iš tikrųjų artimos spekuliacijomis, atvirom spekuliacijom. Ką dabar Putinas darys? Nu ir diapazonas nuo bandymo užkonservuoti padėtį, kokia jį dabar yra Ukrainoje, ir tikėtis ramiai sulaukti metų pabaigos ir atitinkamai rinkimų Jungtinėse Amerikos valstijose baigties ir tada spręst, ką daryti toliau, arba net kalba yra apie naujo karo paskelbimą, dar vieno karo paskelbimą ir jau su NATO valstybėmis. Nu, aišku, dėja, tarp minimų valstybių esame ir mes. Ir čia dabar labai įdomi situacija, ir vieni, ir kiti dažnai apeliuoja ekonomiką ir remiasi iš esmės tas pačiais skaičiais, tik skirtingai juos interpretuoja. Viena iš sudėdamųjų be abejo ekonomika, ir apie kitas sudėdamąsias dar pakalbėsim. Ir nes iš tikrųjų klausimas yra toks, kaip ilgai Rusijos ekonomika galės suktis dabartiniu tempu. Taigi, vėlgi, šiek tiek statistikos, nu, aš tai irgi kelis tokius, vėlgi, kuo padoriausius šaltinius paimu, nu, čia Voice of America, bet iš tikrųjų daug yra tos medžiagos pakankamai. Vat, taigi, skaičiai tokie. 2023 metais Rusija išleido 353 milijardus dolerių. Ir tai yra daugiau negu 2022 metais. Nedaug daugiau, apie 10%.
Ir va šitie vadų biudžetai kariniai, tai yra praeitų metų ir šių, praeitų ir už praeitų metų, jie daug didesni negu prieš kariniai biudžetai. Pavyzdžiui, 21 metų Rusijos biudžetas buvo tik tai 270 milijardų dolerių. Tai yra, kaip matot, išlaidų skirtumas yra pakankamai akivaizdus. Ir tai kai kas traktuoja, kad Rusija tik didina savo pajėgumus ir tiesą sakant, iš karto yra baksnuojama į bendrą vidaus produktą, kurio pokytis buvo, pavyzdžiui, 2022 metais jis prakryto 2,1%, o jau 2023 jis jau pakylo vėlgi 2,2%. Nu, tiesa, dabar vat, pačius naujausius duomenis žiūrėjau, kad ten jau nurodo vos ne 5%. Ir dar 24 metų prognozė, bet čia konservatyvūs skaičiai, 24 metų prognozė 1,1 augimo. Bet yra mažas niuansas. Va, čia ypač skiriu tiem, kurie, kaip ir mūsų, kai kurie didieji ekonomistai labai džiaugiasi, pavyzdžiui, Lietuvos BVP pokyčiais, oi kaip džiaugiasi. Vat. Tai prisiminkit, ar gaminti puodus, ar gaminti tankus, vat, BVP skaičių, ką gamini neatakuoja. Svarbu, kiek pagamini. Vat. Ir ženklus dar plus BVP augimui, aišku, be abejo, buvo didelis pliusas, tai didžiulis kiekis pinigų iškeliavo kaip atlyginimai kariuomeniai, išmokos už sužeistuosius ir žuvusius ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Tačiau, ką šitie skaičiai rodo? Rodo, kad Rusija sėkmingai kol kas persiorientuoja į karo laiko ekonomiką. Tai yra, jie dabar imdami pinigus iš nacionalinio gerbūvio fondo, vat, kuris jau tiesa irgi nebegalinis, jie dabar stimuliuoja, metą į karo pramonę ir ekonomika tokiu būdu stimuliuoja. Tai dalykas yra brangus ir anksčiau ar vėliau bus prieita prie tokios kryžkelės, kur du įmanomi keliai. Nes išteklių visiek jums trūkt. Paprasčiausias paaiškinimas, tos, sakykime, pasirinkimas tarp kiekybės ir kokybės. Tarybinių laikų atsargos iš tikrųjų buvo didelė paspirtis ir po šiai dienai yra didelė paspirtis, aš turiu omeny be abejo atsargas karinės technikos, kuri lyko, bet jos irgi nėra begaliniai. Pavyzdžiui, Tarptautinis strateginių tyrimų institutas, aš vat irgi įdomius pakankamai skaičiukus radau, nu vat, irgi šaltinis geras, padorus, tinkamas naudot. Tarptautinių strategijų studijų institutų už 23 metus duomenis tai buvo, kad Rusija pakartotinai gali aktyvuoti, aš čia blogai išverčiau, tai yra prikelt išsaugojimo bazių, pavadinkim taip, mažų mažiausiai 1180-1280 tankų. Ir daug maž 2400 BMP BTR, tai yra šarvuočių. Nu, tai yra nu, irgi pakankamas dar skaičius, dar irgi kiti padorūs šaltiniai nurodo, kad Rusija vis dar pajėgi gaminti, jeigu mes jau apie tankus prabilom, tai apie 200-250 tankų per metus. Tiesa, čia jau yra niuansas. Niuansas yra tame, kad galima, aišku, drąsiai daryti prielaidą, kad kiekybė išlaikyti pinigų ir senų išteklių gali dar užteks. Vėlgi šitų instituto, kur matot ataskaitui, yra nurodoma, kad bent jau tai ta pati šarvuota technika, tai Rusija prie dabartinių praradimų tempų
Дар апсирупину с двем-тремя там и прекеня, а таки те кара паращи, таки те шальтини, ке куклясни. Вот, вот, о, сухо кипет, еса бус еу простый. Каска бесакиту, санкцию свейке, ir jau sustabdyti aviacijos projektai, bet vėlgi prisiminkim paprastą dalyką. Jeigu priešas vis dar gali gaminti tai, kas važiuoja, vat, kažkiek apsaugoja ekipažą, o dar viršaus dar ir šaudo, tai yra jau automatiškai be abejo jau yra prasta naujiena. Vat, ir vėlgi, ir net jeigu Rusija niekaip nesusitvarkys ten, nu, su kuo, nu, pavyzdžiui, su 57, čia jų tas išgirtas karinis lėktuvas, kurių pastatyta buvo kol kas, kiek žinoma, 22, iš jų liktai 10 ar 12, tai yra ne koviniai lėktuvai, o skirti bandymam, gal kažkur apie 10 lėktuvų rusai turi, jeigu turi, aišku, kad jeigu stringa, nu, tai stringa dabar jau būtent dėl sankcijų. Aišku, vėlgi, net jei Rusija ten tą pačią armatą, tą patį tanką, niekaip negali pristatyti, ar ten į seriją, ten, pavyzdžiui, arba nesuremontuoja tą vienintelį nelaimingą lėktuvnešį, šitą admirolą Kuznecovą, iš tikrųjų tai nėra šiuo atveju svarbu. Tarp kitko, ypač mums nėra tai labai jau svarbu, ar ten rusai suremontuos admirolą Kuznecovą, ar ten į frontą išsiūs kokį nors vieną, du, dvi, trys, tas keturias armatas nelaimingas. Na ir iš tikrųjų ne vien tankais šalis gyva, toli gražu. Ir čia, va, čia kita istorija prasideda. Na, pirmiausia, reikia nepamiršti, kad vėlgi, kiek be žongliruok BVP skaičiais, yra dar toks rodiklis, kaip realus pragyvenimo lygis, jis Rusijoje sėkmingai smunka nuo 14 ar 15 metų. Vat. Aišku, vėlgi nereikia galvoti, kaip vakarų analitikai 2022 metų pavasarį, kad vos tik tai bus lengvos sankcijos, pirmos sankcijos ir prasidės maištai revoliucijos. Ne, taip nebus, bet vis tiek perspektyvos yra įdomios, ypač regionuose. Tiesa, yra dar vienas niuansas, jeigu mes kalbam apie išteklius. Depresiniai regionai tai yra labai gerai būtent kariniai mašinai palaikyti. Nes depresyvus regionai yra būtent patrankų mėsos, pavadinkime taip, šaltiniai. Tiesa, ir jie nėra begaliniai ir nesibaigintis. Ir vat štai čia labai įdomus, vėlgi labai įdomi statistika. Darė rūsų medija zoną, verifikuota BBC, bet šiaip iš tikrųjų ir panašius skaičius nurodė ir dar kiti tyrinėtojai klausimų, tyrėjai. Vat, o čia yra pagal patvirtintus žūties faktus. Čia vėlgi patvirtintus, nes iš tikrųjų skaičiai, absoliutų skaičiai, aišku, didesni, kas buvo tie žuvę karo dalyviai, pavadinkim taip, nes ne, visi, ne visus kariškiais turi gali pavadinti. Ir jeigu jūs atkreipsi dėmesį, tai čia yra raudonas toksai stulpelis pirmas, tai yra profesionalūs kariai. Ir iki 22 metų rudens jie natūraliai dominavo tarp žuvusių. Kas atsitiko vėliau? Praktiškai tam momentu, vat būtent jūs prisiminkit tą mobilizaciją, kuri buvo baisiai, baisiai nepopuliariai, tarp kitko mobilizuotų po šiai dienai nepaleido. Tam momentui kariuomenė, kuri buvo pajėgi kariaut, ji buvo praktiškai sunaikinta. Ir tuomet buvo būtent paskelbta mobilizacija, ir jeigu jūs matot, pagrindiniai jau
Жувусі, tai yra ir Prigožino kaliniai, ir vadinamieji savanoriai. Tiesa, su savanoriais reikia labai atsargiai dėl savanorių, nes tai, ką jie pavadina savanoriais, tai gali būti ir Donecko, Lugansko gyventojai ir panašiai. Va. Ir galiausiai mes turim paveikslą, kuomet reguliarios kariuomenės karių žūsta sąlyginai nedaug. Ne todėl, kad jie yra super profesionalai ir ten kulka jų neima, o skeveldra aplenkia, o dėl to, kad jų dalis sąlyginai jau yra maža. Taigi, kaip besuk, jeigu mes jau dabar šiandien tos klausimų jau tokį, ar Putinas surizikuos, tai mes turėtume pamatyti vieną indikatorių, labai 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 svarbu šiuo momentu, pagal kurį mes galim pradėti įtart, kad Putinas arba ruošiasi didesniam Ukrainos puolimui, eskalacijai, arba net ruošiasi kitam karui. Mes turim pamatyti mobilizaciją. Mobilizacija yra be galo nepopuliarus dalykas. Vėlgi mes, jeigu kalbam apie depresinius regionus, vėlgi, tai jų ištekliai yra irgi pakankamai stipriai išsemti ir net iki tie, kad jau yra problema darbo rankų tenais. Tai vat, jeigu su geležėmi Rusija neturi bent jau kritinių problemų neturi, tai kad su žmogiškais ištekliais nėra viskas taip gerai, toksai senas, įsisenėjęs, yra toksai istorinis mitas, kurį rusai tiesa kelis kartus patvirtino, kad Rusija turi begalinius demografinius išteklius ir per tai gali laimėti bet kokį karą, nu, jis iš tikrųjų tėra mitas. Galų gale Putinas nėra Stalinas. Nors mes kažkada kalbėjom, kad net ir prie Stalino dezertiravimo faktų ir faktų, kuomet žmonės tiesiog slėpdavosi, nu, ypač ten, kur sunku surasti, tai tų faktų buvo daug. Kažkada mes kalbėjom, tiesiog nesikartosiu. Ir va tos išteklius, kaip minėjau, reikia suvaryti kažkokiu tai būdu dar ir į kariuomenį. Šiaip, jeigu kalbėt apie mobilizaciją Rusijoje, ji nebuvo iš tikrųjų sustojusi. Ta šešėlinė mobilizacija, ji vyksta nuolatos. Nuolatos yra šaukiami žmonės pasirašyti kontraktus. Vėlgi visą laiką atsiranda kontingentas, kuris sutinka eit kariaut prispaustas gilaus nepritekliaus, galbūt kažkiek tai yra ir tų pačių savanorių, galbūt. Vat, ir tai, kas ateina, iš principo, kol kas užtenka papildyti kariuomenę, kad išlaikyti dabartinį status quo. Bet jeigu mes šiandien kalbam vėlgi apie naują karinę kampaniją, tai ir su perspektyva šiaip susidurt su jėga, kurios būtent geležies kokybė yra tikrai, nu, aš geležimi vadinu visą tą karinę techniką, technologijas, geležies kokybė yra aukštesnė negu Ukrainos kariuomenės kokybė. Tai čia būtinybė skelbti mobilizaciją yra neišvengiama. Tiesiog neišvengiama. Nes galų gale vėlgi stabilizuot padėtį po Charkovo operacijos, po atsitraukimų iš Chersono, kaip jūs matot, nu, vat, vėlgi tą pačią, dar kartą aš jums tą nustatytų žuvusių pagal tai, kur jie kariavo, kokiuose daliniuose, tai aišku, kaip jūs matot, stabilizuot padėtį pavyko tik tai metant ar tos kalinius, ar mobilizuotusius. Taigi reikės didžiulės mobilizacijos. Jeigu tokia Rusijoje prasidės, tai tuomet mes galim jau, nu, šiek tiek, ne tai, kad šiek tiek, nu, bet pradėti nerimauti, galbūt, tai pasakyčiau, tik be panikos, aišku. Bet to reikia, jeigu nori pradėti pilnavertę karinę kampaniją. Tai yra tikriausiai karą, beje, šiandien jau
Rusijoje nustota vadinti karą Ukrainai specialiąją karinę operaciją, jau vadina tiesiog karu. A o dabar, kodėl žodis pilnavertis? Žodis pilnavertis mūsų atveju yra svarbus. Aš aišku, dabar pasikartosiu, jau čia mes dėja šito neišvengsime. Lietuvos kontekste nebūtinai gali būti ir turi būti pilnavertė kovinė operacija su reguliariais daliniais. Vat, reguliariosios kariuomenės iš esmės žinant, kad Vilnius pašoniai, jau dabar ta Vilniaus klausimas, kaip pavadinkim, jisai sukinėjimas pastoviai, mes matom, kad yra arba samdyti, arba vietiniai kvailiai, kas mažai tikėtina, nes nu, vietiniai kvailiai vis dėlto parašytų ne Vilna naša, o Vilno naša parašytų be abejo. Ir vėliava kitaip būtų nupiešta. Arba ten, sakykime, samdyti, arba tai yra provokatoriai, kurie atvažiavę, pavyzdžiui, prisidengdami, kad jie čia dirba, o galbūt net kaip ir Baltarusijos politiniai pabėgėliai, tokia tema įsukama. Ir iš esmės gerai kariniai provokacijai reikia ne pačios skaitlingiausios paramilitarinės struktūros, kurie gali netyčia atsirasti kur nors Lietuvos pasienį ties Vilniumi, vat, visai netyčia turėti kažkokią tai ginkluotę, nebūtinai sunkėje. Vat, ir prisiminkim, kad prie mūsų nuostabių kelių, prie mūsų nesutvirtintų sienų, prie neturėjimo minų laukų ir taip toliau, tai tyla visiška. Dėl tų pačių minų tyla tęsiasi, tokia iškalbinga tyla. Tai problemų gali pridaryti mums Kremlius net nepradėdamas tikrosios karinės operacijos. Bet vėlgi, kaip minėjau, daugiau stebėkit ne visokiausius pranešimus, kad ten kažkoks tai ten žvalgybininkas nutekino, kad ten Rusija turi tiek ir tiek tankų, jūs stebėkit, ar bus mobilizacija, ar nebus. Ir yra toksai labai įdomus, vėlgi, atradimas, išradimas čia yra ne mano, o labai įdomi analitika, kuri man pakliuvo į rankas. Tai, o kas bus, jeigu Putinui sudaryt aplinkybės, kuomet jis bus priverstas skelbti mobilizaciją ne savo valia, ta prasme, ne dėl to, kad jis turi kažkokių tai planų intervencijų, o aplinkybėm spaudžiant. Vat būtent kas atsitiko po Charkovo operacijos. Nes tuomet buvo paskelbta mobilizacija spaudžiant būtent aplinkybėm. Ir čia mes galim drąsiai keliauti į pono Emanuelio Makrono žaidimus. Na, kalbėjom gal prieš porą savaičių, kad kas buvo pasakyta, tai yra buvo nutekinta, tarp kitko apie tą Odesą ir visą kitą, bet dabar panmažu šitas dalykas įgauna kūną. Taip šiaip yra normali, yra taktika, kuriuo yra metamas kamoliukas į viešą erdvę ir žiūrima, kokia bus atgalinė reakcija. Ir mes matom, kad nepaisant to, kad dalis, ten, ar vokiečiai tie patys, ir britai liktai irgi oficialiai pasakė, kad ne, mes karinių operacijų sausumos nedalyvausim su mūsų kariais. Nors tiesa, britus išdavė Šolcas, kuris pasakė, kad britai jau ten seniausiai yra. Nu, aš tai pavyzdžiui net neabejoju, kad karinių specialistų ten yra pakankamai. Bet bandymas toksai buvo ir tiesa, atsirado ir tie, kurie būtų visai ne prieš prisidėti prie karinės misijos Ukrainai. Aišku, yra kalbama vėlgi dėja beje apie Baltijos valstybės, apie Lenkiją, apie Čekiją buvo net bandoma kalbėti. Tiesa, netiesa. Vėlgi kažkokių tai
konkrečių pažadų niek. Kanada buvo kalbama, kad gali padėti. Vat. Bet kristalizuojasi variantas, apie kurį mes kažkada kalbėjom, tai yra sienos su Baltarusija apsauga ir su vadinama Padniestrės Moldavijos Respublika. Taip, kodėl Padniestrės? Įvyko labai irgi įdomus įvykis, kuris tiesa, kol kas dar kažkokių tai pasiekmių rimtesnių neturėjo, padėtis nekaista, tai yra nežinia iš kur atskridęs dronas sunaikino Padniestrės sraigtasparnį. Šitoje istorijoje įdomus dalykai du. Pirmas dalykas, jeigu tai buvo tikrai dronas, tai koks buvo tikslas naikinti sraigtasparnį? Vat, nes aš jums parodysiu, vėlgi, priminsiu geografiją, tiesiog priminsiu geografiją. Vat, kas yra ta Padniestrė, kad, o, va, kad, neįsi, kad lengviau būtų įsivaizduoti. Vat štai jums atstumas nuo Ukrainos teritorijos iki Padniestrės sostinės Tiraspolio. Tai yra 11 km. Ir visa teritorija ištempta palei Dniestrą yra pakankamai siaura. Kai kur yra ten 5 km ir panašiai. Toksai gazos ruožas. Vat. Ir tiesą sakant, jeigu ten tas sraigtasparnis buvo galbūt kenonus numatomas kaip kovinis, tai gerbiamieji prie tokių atstumų bet koks karys su stingeriu jį numuštų tuoj pat, kai jis tik tai pakiltų į orą. Aš jau nekalbu apie normalias prieš lėktuvinės sistemas. Taigi su tokia pat tikimybė tą sraigtasparnį galėjo suspaudinti, nežinau, kam ukrainiečiam, bet galėjo. Bet ir su tokia pat tikimybė tai galėjo padaryti patys tie PMR-ininkai, arba rusai, arba dar kas nors, vat, kad, nu, tiesiog parodyt, kad vat, toj čia bus karas. Taigi, vat, jeigu kalbant apie karinius kontingentus, tai aišku, kalba apie Baltarusijos sienos apsaugą ir, kaip minėjau, Padniestrę. Šiaip logika yra pakankamai paprasta. Nes tuomet atsilaisvina pačios Ukrainos pajėgos, kurios sėkmingai stovi prie Baltarusijos sienos ir visa ten brigada stovi prie Padniestrės. Vat, nu, Lukašenka, aišku, atitinkamai dar gaus žinutę, kad, nu, būk geras, net negalvok lyst, nes jau prieš jį stovės ne ukrainiečių pajėgos, o jau kažkokių tai Europos valstybių. Šiaip dabar nelinkęs konfliktuoti labai stipriai. Vat, ir čia tiesa po to, kai iš Kinų jis gavo visišką saugumo garantijas. Aš primenu, kad baigėsi kalbos visos apie sąjunginę valstybę ir panašius dalykus, baigėsi būtent tuo met, kuomet Kinė suteikė Baltarusijai aukščiausios draugystės, diplomatinių to prieraišumo, pavadinkim taip, statusą. Šiaip tokį pat draugystės lygį, ten Kinijų daug, 14 lygių, tokį pat draugystės lygį turi tik tai Pakistanas. Pakistanas ir Baltarusija. Nu, kodėl Pakistanas, ko gero, aišku, Pakistanas tai yra natūralus pirmiausiai Indijos konkurentas, o antra tai yra Kinų kelias į Indijos vandenyną. Tai yra Kinai apmoka viską, apmoka uostų statybą, geležinkelių, greitkelių statybą, tai yra tranzitinė. Pakistanas yra labai svarbi Kinam tranzitinė šalis, dar natūralus Indijos konkurentas. O štai Baltarusija, vat, pagal memorandumą, vėlgi tą memorandumą gal kas atsimet, mes girdėt ir skaitėm, tai pirmiausiai numanoma kaip placdarmas, ekonominis placdarmas prekių reeksportų ir plus kiniškų prekių gamybą jau lokalizuot gamybą Baltarusijoje ir vežti Europą. Net numatyta pagal susitarimą europinė vežė. Net iki tiek.
Va, tai Lukašenka akivaizdžiai yra gavęs visišką saugumo garantijas iš Kinijos. Apie tai buvo irgi pranešta kinų matyt rusams. Ir jeigu jūs vėlgi pastebėjote, o nepastebėtų neįmanoma, Rusijos karinis aktyvumas Baltarusijoje praktiškai yra šiuo metu nulinis. Aš jau nekalbu apie tai, kad ne tai, kad sausumos pajėgos kažkokios bando ar diversinės grupės verštis, jau nėra aviacinių smūgių iš Baltarusijos teritorijos, raketų smūgių nėra. Ir jau patys, jau paskutiniai buvo tokie duomenys, tai yra fiksacija Belaruskiai galim, tai yra monitoringo grupės, kad iš Baltarusijos praktiškai išvesta viskas, kas yra rusiško kovinio. Baltarusija vykdo technikos remontą rusiškos. Vat. Baltarusijoje vyksta kariniai mokymai, tačiau nėra jokio placdarmo, kaip buvo karo pradžioje. Nu, tai va, čia yra labai svarbus dalykas. Pajėgos NATO valstybių Ukrainoje, Baltarusijos pasienį, tai aišku, būtų dar pakankamai stiprus mesadžas. Ir va, tokių va, pajėgų dislokavimas, kai kas revoliucinių pavadino, jeigu toks įvyks, aišku. Bet iš tikrųjų jis neiškrenta iš vakarų strategijos. O strategija tai yra dozuota parama. Vat. Prisiminkime kelis tokius kirtinius tokius vakarų jau siekius, jeigu kalbam apie Rusiją. Tai yra išlaikyti Rusiją savo sienose. Vat, apie jokių kalbų apie Rusijos skilimą, apie kažkokių tai ten kažkokių mažųjų tautų išlaisvinimą, tautų ten pripažinimą ten nacionalinių kažkokių vienetų, nacionalinės išlaisvinimo judėjimus, jokių kalbų nėra. Vakarai komunikuoja su pagrindė su vienintelė opozicija, tai yra Chodorkovskio Kasparovo, tai yra jiems skaitosi vienintelė ir maždaug su intencija, gal pasiseks ir vėl sugrįš Jelcino laikai. Antras siekis vakarų vis dėlto neleist, kad Rusijoje įvyktų kažkokia tai labai rimta krizė, kuri gali remti sukrėtimus. Vis dėlto, vakaram norisi, kad Rusija gamintų tą patį titaną, o vėl dabar buvo eilinį kartą klausimas, o kodėl galų gale net ir kariniai pramoniai yra perkamas titanas iš Rusijos. Nu, pumpuotų į tą naftą, vat, gamintų aliuminį, vakaram to reikia. Aišku, idealiam variantė, vėlgi, Jelcino laikų variantas, kuomet uždėtas tam tikras apynasris uždėtas ir galima daug paprasčiau susitarti. Vat. Nu ir trečias dalykas, kuris daugiausiai yra, nu jis jau viešai yra deklaruojamas, tai yra jokių gyvų neleisti Putinui panaudoti branduolinio ginklo. Tai yra suprast reikia taip, kad nepastatyti Putiną į beviltišką padėtį. Evat. Kuomet jam jau bus visiškai tas pats ir jis puls tada jau iš karto prie mygtuko. Nu mes vėlgi šitą dalyką matėm. Prigožino vama iš to metu, kuomet buvo duotas Ukrainų nurodymas, vėlgi tokie jau tuomenys yra, jau dabar jie prasmuko, kad Ukraina sumažintų puolimo apsukas. O tas dienas, kuomet Prigožinas maištavo ir bandė eiti į Maskvą. Va. Nu ir tiesa, mes dabar, jeigu jau apie tą Prancūziją, nes Makronų iš tikrųjų žaidimas gražus. Tikrai gražus. Jis surizikavo paskelbdamas apie tai, kad vat, nieko prieš pasiūst pajėgas, jis net neskelbė. Jis, vat, tasgi čiagi buvo atseit nutekinimas. Reikia nepamiršt, kad Prancūzija su Rusija jau kariauja. Kariauja. Ir jį kariauja Afrikoje, kur prancūzų interesai labai stipriai nukentėjo. Kariaujama iki tiek, kad vyksta, aš pavadinčiau čia Prigožino žmonės, Prigožino, aišku, seniausiai nėra, bet va, to paties Vagnerio žmonės ar panašių kompanijų vyksta medžioklė.
Ir kas yra įdomu, toje medžioklėje labai sėkmingai dalyvauja ne kas kiti, o Ukrainos kariai. Va, ir aš tiesą sakant pamiršau jums vieną dalyką. Gerai, aš žadėjau jums gerą šaltinį, tas geras šaltinis bus. Na va, tai čia laiks nuo laiko tas dalykas spaudoje atsiranda, kaip ukrainiečių specai medžioja, čia Sudane, Vagnerio pavadinkim, tai bendrinių tokių žodžių, nors ten yra kelių kompanijų, samdinius. Ir yra dar vienas dalykas, Prancūzija turi tai, ką karinė jėga, karinį išteklių, kurį gali panaudoti čia ir dabar. Tas išteklius, ko gero jūs jau suprato, tai yra svetimšalių legionas. Ir va dabar mažas niuansas svetimšalių legionui šiuo metu vadovauja štai šitas prancūzas. Ach, koks prancūzas. Va, tiesa, šito prancūzo, čia brigados generolas, vardas pavardė labai prancūziškai, Kiril Jušenko. Tai yra ukrainietis. Ir paskirtas jis prieš gerą pusmetį. Va. Taigi, egzistuoja bent jau tokia hipotezė, tokia prielaida, kad vis dėlto to paties prancūzų legiono dislokavimų Ukrainoje jau buvo pradėta mąstyti daug, daug, daug seniau. Beje, kas tas prancūzų legionas? Šiaip tai yra, jeigu pagal seną tarybinę kodifikaciją, tai prasme, tą skaičių, kiek ten karių, tai tai yra nepilna divizija. 10 tūkstančių, ten nepilni 10 tūkstančių karių. Aišku, reikia suprast, kad ne visus juos permes, nes jie vykdo ir kitas misijas. Tačiau nuotaiką jie sugadinti tikrai gali. Atsidūrė tam pačiam Baltarusijos Padniestrės pasienį. Plius reikia nepamiršti vieną dalyką. Prancūzija turi pakankamai išteklių, kad skaičių legionierių padidint, jeigu reikės keleriopai. Vat būtent Prancūzija, vat tas prancūzų legionas, tai yra va, būtent tas vienetas, kuris iš esmės leidžia vykdyti karinės misijas, nerizikuojant prancūzų kariškių, nu tikrų prancūzų, gyvybėmis. O tai vėlgi svarbu, nes prisiminkime didžiausi karinį fiasko amerikiečių, Amerikos valstybių, tai yra Vietname, kur galiausiai nuostolių buvo tiek, kad tiesiog opinija jau neatlaikė. Vis dėlto valstybė demokratinė ir į rinkėjų nuomonę, į piliečių nuomonę atsižvelgt tenka. Lygiai tas pats būtų Prancūzijoje, bet tai yra vat, būtent vat, tas vat, išteklius, kuris leidžia Makronui jaustis daug, daug, daug ramiau. Tiesa, be abejo, Prancūzijoje kažko tai norės ir iš Ukrainos mainais. Tikrai norės, kad dabar jau, pavyzdžiui, parodysiu vieną tokią naujieną, kuri pas mus irgi jau spaudoj, man dabar pradeda patikt, kad spauda ir mūsiškė spauda jau pradeda reaguot į visas svarbias naujienas, beveik. Nu ir vat jau dabar Kinija ir Prancūzija spustelėjo Ukrainą, kad šioji uždarytų internetinį projektą, kur buvo vardinami, kaip jie vadindavo ukrainiečiai, karo remėjai. Mes kaip apie tos irgi remėjus kalbėjom, nu ir tarp, priminsiu, kad tarp didžiausių kompanijų,
kurios sėkmingai dirba Rusijoje ir gauna pelnus, yra ir prancūzų Ašan, ir Leroy Merlin. Vienu žodžiu, trumpiau tariant, prancūzam labai nepatinka, kad į jų kompanijas baksnuoja pirštų. Tam kitko, čia vienas toks retorinis klausimas, arba neatsakyčiau, net neklausimas, čia yra puikiai iliustracija to, kad didelis stambus tarpnacionalinis kapitalas jau tapo didesnė galia, didesnė jėga negu nacionalinės vyriausybės. Jau tiesa, prieš gerą dešimtmetį iš 100 pasaulio ekonomikų 52 tai buvo korporacijos, nu, pagal dydį. O kitos tik tai buvo valstybės. Nu, kažkas čia man bando rašyti SMS'us, bet mes jų neskaitysim, nebent kažkas iš žiūrovų. Taigi, kaip kas dabar gavosi? Ai, tiesa, dar vienas niuansas, kad jeigu prancūzai imasi lyderio misijos, tai jie atsikovoja Ukrainą, galima taip sakyti, iš Jungtinės karalystės, nes jeigu jūs gerai atsimet, kol Makronas užsiminėjo makroningu, Jungtinė karalystė, tuomet Džonsonas vadovavo, buvo toji valstybė, kuri aktyviausiai rėmė Ukrainą. Evat, iš didžiųjų vakarų valstybių. Ir dar Makronas tiesa nušluostė nosį dar Šolco viršaus. Taigi jisai, iš esmės, Makrono dabartinis žaidimas, ką jis bedarytų, vis tiek jam kažkokį tai pliusą atneša. Vat. Tiesa, vėlgi labai daug triukšmo, daug grasinimų iš Rusijos pusės, ką tai gali atsakyti Rusija. Simetriškai nieko negali atsakyti. Simetriškai. Į prancūzų pajėgų dislokavimą, nu ką jums, kaip jums reikėtų atsakyti, nu arba tų pajėgų sunaikinimu. Bet jeigu pajėgos bus tolimam užnugarėje, pasienis su Moldova, tai čia yra tolimas užnugaris, tai yra problematiška. Jeigu naikint pasienyje su Baltarusija, čia reikės Lukašenkos pagalbos. O mes jau kalbėjom, kad Lukašenka dabartiniai bent jau situacijoj palaikymo, nu, galima iš jo nesitikėti. Vat, vėlgi, aplinkybės gali pasikeisti. Visą laiką. Bet jau dabartiniai kol kas situacija yra taip, kad Lukašenka aktyviai rodo ryštą kovot, padėt kariaut, bet veiksmų iš Baltarusijos teritorijos nėra. Nu ir kaip jau visiška propaganda atrėkia, reikia tvot raketomis per Paryžių. Tik štai, vat, raketos šitos gali būti tik vienintelės, tai yra strateginės. Kas yra strateginio brandolinio ginklo panaudojimas, tai čia jau bus visiškai kita istorija. Arba, tiesą sakant, žmonijos istorijos ne tai, kad pabaiga, bet labai liūdnas epizodas. Ir dar nepamirškim, kad, aišku, raketos gali pakilti iš Kaliningrado, arba iš vandenyno net gali pakilti, iš Atlanto, bet ir iš Barenco jūros raketos labai neprastai gali praskrist į Maskvą. Dabar vėlgi dar vienas kozeris Makrono, tai yra brandolinis ginklas, kuris labai sėkmingai dabar plaukioja per 5 valtis, vat, iš kurių 4 kažkur tai plaukioja, nežinia kur, vat, ir kokia nors viena kita gali netyčia atsidurt visai netoli Rusijos vandenų. Nors, tiesą sakant, nereikia, tos raketos labai neblogai skrenda toli ir neblogai. Vat, o ten jau yra Sankt Peterburgas, Murmanskas, Šiaurės laivyno bazė ir taip toliau ir pati jau galų gale Maskva, iki ten irgi netoli. Taigi, jeigu kalbėt apie kažkokius tai labai labai grėsmingus atsakymus, Rusijos rankos yra šiuo atveju surieštus.
Bet vėlgi, jeigu jau taip užbaigiant, tai aišku, tai yra didžiųjų jėgų, didžiųjų valstybių tokie tarpusavio tokie susistumdymai. Mūsų atveju. Mums daug svarbiau stebėti, kokie judesiukai bus būtent ties Lietuva. Aišku, kaip miniu, bendraja prasme nerima turėtų kelti, jeigu prasidės mobilizacija, bet yra visiškai lokalūs dalykai. Pavyzdžiui, tam, kad suformuot batalioną 2 kokių nors litvinistų, autonomistų, tikrai mobilizacijos Rusijoje nereikia. Ir čia yra didelė grėsmė tame, kad atsiradus, kaip minėjau, ne vieną kartą, bet dar kartą pasikartosiu, atsiradus paramilitariniai struktūrai, kuri oficialiai kaip ir nepriklausys, nebus pavaldy Rusijai, nebus pavaldy Baltarusijai, bet kažkodėl atsidurs va ten kur nors prie Ašmenų. Tokiu atveju, jeigu tokia paramilitarinė struktūra ims daryti kiaulystės, pavadinkim taip, ar net įžengs gal teritoriją, tai vakarai be abejo laikysis iki paskutinio, kad tai nėra NATO valstybės užpuolimas, kurį vykdė kita valstybė. Tai yra visiškai akivaizdu. Todėl šiuo atveju skęstančiųjų gelbėjimas, jeigu toks scenarius būtų realizuojamas, tai yra pačių skęstančių reikalas. Tiesa, tai, ką kol kas aš matau Lietuvos politinį vadovybę, tai yra visiška impotencija ir dar didesnė baimė man kelia tai, kad pačių blogiausių šių metų laikotarpio, pas blogiausias, rizikingiausias šių metų laikotarpis, tai bus būtent tuo metu, kuomet vyks rinkimai JAV prezidento, tai yra visas šitas laiko tarpas nuo rinkimų pradžios iki inauguracijos naujo prezidento, tai yra tradiciškai nestabilumo laikotarpis. O tuo metu, pavyzdžiui, Lietuvoje gali prieš tai laimėti, pavyzdžiui, Seimo rinkimus tie patys socdemai, kurie labai labai veržiasi į valdžią ir dėja turi kažkokį tai, jeigu bent jau remtis apklausomis, turi nesveiką, visiškai nesveiką palaikymą. Tai yra būtent ta publika, kuri gynybos klausimais yra labai ir labai mano supratimu, tai yra mano asmeninė nuomonė, aš ne, kaip sakome, nesu orakulas ir tiesa paskutinė instancija, aš savo nuomonę šiuo atveju išreiškiu, aš manau, kad gynybos klausimais tai yra ko gero, jeigu ne prasčiausias, tai vienas iš prasčiausių variantų. Vat, nes šalies gynyba vėlgi susijęs su tuo, kad reikės pasitraukti iš tarptautinių kai kurių konvencijų ir imtis nepopuliarių kažkokių tai priemonių. Vat, arba populiarių, bet jie nesiims. Aš, pavyzdžiui, šiandien jau kalbėčiau apie tai, kad be Šaulių sąjungos, be kariuomenės, be vidaus reikalų struktūrų, jau praktiškai būtų pats laikas, nes norinčių yra, netarnavusių yra norinčių, yra nuo tokio amžiaus, nu galbūt tokių kaip jau kaip aš, arba ten kiek vyresni, kurie principė nieko prieš dalyvautų kokios nors struktūrose, kurios būtų, nu, pavadinkim taip sąlyginai, ten teritorinės gynybos ar kažkaip panašiai, aš manau, kad tai būtų labai sveikas dalykas, kad galų gale nebūtų taip, kad, kaip mes matėm, būtent karo pradžioje Ukrainoje, vėlgi aš karo pradžią vadinu 22 metus, nors puikiai žinau, kad tai yra 14, nu, tebūnie taip, aktyvios tos fazės, kuomet tiesiog Kijeve gatvėse atvažiuodavo sunkvežimis ir visiems norintiems tiesiog moka, nemoka, nu, dalino automatus. Šitos vaizdus, ko gero, matė. Aš manau, kad dabar būtų pas laikas jau susirūpint ir tokiais dalykais, savanoriškais pagrindais, norinčių, patikėkit, atsirastų galų gale. Eilė stovi norinčių į tą pačią Šaulių sąjungą, bet nebūtinai apkaut Šaulių sąjungą. Tai va, tai yra mano tokia kukli nuomonė. Tai gal mes šiandien, gal, aš čia dar buvau porą, ai,
Jo, prie nelabai malonių dalykų, aš kaip tik kalbėjau apie rusų nuostolius, na ir tiesą sakant, ukrainiečių nuostolį. Ir vat štai čia, aš jums tada duosiu tą šaltinį, kurį pažadėjau. Nes apie ukrainiečių nuostolius, na, aš suprantu, kodėl nėra kalbama ir Ukrainoje pačioje, ten Zelenskis buvo galiausiai įvardinęs, kad 31 tūkstantis karių žuvo. Bet egzistuoja monitoringo grupė galbūt, o tiesą sakant, kai kas mano, kad čia pačios Ukrainos valdžios duombazė tiesiog tokiu būdu informuoja lygtai. Va, tai yra nustatytų žuvusių Ukrainos karių, čia yra pilna visiškai paieška ir šiam momentui yra mirties įrašai, va čia užfiksuoti 49 510 žmonių. Tai va toksai yra skaičius ir va štai aš jums duosiu aš jums tą nuorodą, galit patys panaršyti. Galiu pasakyti, kad dabar šitas šaltinis verifikuotas pakankamai autoritetingų medijų, tai galit naudotis drąsiai. Va, bet aišku, yra mislė šito šaltinio. Autorystė yra mislė, nes jis užregistruotas yra kažkur salose Karibų. Iš vis serveris. Va, bet gali būti, kad tai tikrai Ukrainos, pačios Ukrainos vadovybės. Tai ką, tai gal mes tada keliaukim į čatą. Tai aš, ko gero, jums jau nusibodau su tuo monologu. Taip, nu va, Gintautai, taip 20 valandą, nu sakau čia. Buvo čia trečiadienį nuotykių, kas nežinot, nuotykių autorius aš pats. Neteisingai nurodžiau laiką. Taip, labas vakaras, 13 patiktukas. Nu va, dabar jau ne 13, ačiū Erikam. Jau dabar 49, bet šiaip tai būtų gerai. Dar paspaustumėt, kas dar nepaspaudėt, nes YouTube'as siūlo atsižvelgdamas į žiūrovų reakcijas. O, pavyzdžiui, dabar, kol iki transliacijos pabaigos, gal 100 suspaudykim, ką? Putinas grybas. Nu, įdomi mintis, bet kiek pamenu, Leningrado televizija, Piatoje kaliso, legendinis buvo Leninas grybas buvo. Jeigu kas nematėt, suraskit YouTube. Tai yra nuostabios, tai yra nuostabi mistifikacija, nuostabiausia. Bet jau praėjo jau virš 30 metų ir ta mistifikacija dar daug kas prisimena. Rekomenduoju girdimą. Ačiū, kad parašėt. Tai kas Ukrainoje šeimininkai, JAV uždraudė bombinti Rusiną? Vat geras yra klausimas. Nes Ukraina iš tikrųjų daug ko buvo surištos rankos. Buvo surištos rankos, iki šiol surištos rankos. Nu, per Ukrainą po šiai dieną eina dujos. Nu, tai pumpuojamos rusiškos dujos. Ir dar rusai dar pinigus sumokėjo Ukrainai už tranzitą. Vat, ir sutartis baigsis iki šių metų gruodžio mėnesį. Fantastika. Dvi kariaujančios valstybės. Smūgiai. Net ir dėl smūgių Krymui. Iš pat pradžių, jeigu jūs prisiminsit, buvo visokiausių neaiškumų. Nėra gera padėtis tokia. Tiesa, vėlgi, kalbant apie tos esą uždraustus smūgius ar uždraustus, nu, aš vis dėlto The Financial Times, aš linkęs pasitikėti. Tai ne ZSN koks nors, ten nežinau. Ir ne The New York Post koks nors. Vis dėlto blogas dalykas yra tame, kad Ukraina, kuri šalis, kuri turi ir turėjo ir turi nuostabias raketų technologijas savo laiku, atsisakė vidutinio nuotolio raketų
vidutinio nuotolio raketų projektavimo, ten, man atrodo, ar viena ar dvi sistemos tik buvo pagamintos Saudo Arabijai. Nes jeigu dabar ukrainiečiai būtų turėję modernią raketų ginkluotę, tai vėlgi situacija atrodytų kiek kitaip ir būtų mažiau, tiesiog mažiau būtų priklausomi. Vėlgi, jeigu kalbėt apie Lietuvą, be abejo, su raketų technologijomis pas mus prastai, ten KTU kažkokias tai, ar tai meteorologinės, ar dar kokias jie tenais bandė, vat, jūra ten kažką tai iššovė, nu, bet tai buvo prieš kelis metus ir nuo to laiko nieko negirdėt. Kita vertus, nepamirškim, Hamas, kurie iš ten, kur ten cukraus ir nesakysiu ko, prisiminiau, vat, pagamina visai neblogas savadarbės raketas, kurios labai neblogai skrenda. Bet jeigu kalbant apie mus, tai aišku, ką Lietuva gali gaminti čia ir dabar, tai yra sprogmenis. Tame tarpe prieš pėstininkų minas. Bet tam reikia velniop Otavos konvencijos. Tarp kitko, ponas Janulevičius, tai yra verslininkas toks milijonierius, Baltic Optical Disc kažkada buvo, dabar ten patinant, kad ten saulės elementų gamykla. Šiaip iš visų vat, Lietuvos tų oligarchų, pavadinkim, šiaip vienas man iš simpatiškiausių žmonių. Aš sakyčiau taip, kad jeigu Janulevičius būtų gyvenęs Amerikoje, nu, sakyčiau, jis gal, nežinau, Iloną Maskų pasiektų, galbūt lygį, nežinau, nes tai yra vizionierius, bet ir vat, jis kaip tik neperseniausiai pareiškia, kad vien Lietuva gali, pavyzdžiui, gaminti amunicijos, milijonas sviedinių gali pagaminti. Tai yra tiek, kiek dabar Europa prisižadėjo duoti Ukrainai, vat, ir tiek nesurinko. Ir tiesą sakant, kažkodėl, tai aš tikiu, tai yra Lietuvos karinė pramonė sudėdamoji gali būti daug, daug, daug didesnė. Pavyzdžiui, sprogmenų, jau konkrečiai cheminių sprogmenų ten gamyba. Nu, tai daug ką galima padaryti. Taip, Mindė, labas vakaras, Mindė, labas vakaras, Birutė. Vėlgi kartuoja, kad Amerika sako, kad Rusijos naftos gamyklų negalima naikinti, Amerika liks be gerų kainų naftos. Nu, aš dar kartą parodysiu, gal kas nors tik dabar netyčia pas mus užėjo, to gal ir tyčia, nu tai vat šios dienos, vat šio ryto, šios nakties, dar naktis ten buvo, aktualios degalų kainos, vat benzinas, aktuali kaina 3,40, vat, nu aišku, buvo kiek pigesnis ir dyzelis 4,40. Nesakykit, kad brangu, nes tai yra už galoną, ne už litrą kainuoju, už galoną čia yra. Vat, taip. Jei klausys Ukraina Amerikos, karo tikrai nelaimės. O, Dainius, ahoj, sveiki tamsta. Petras Sarmaitis. Labas vakaras iš Danijos. Malonu, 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 kas žiūri ir iš Danijos. Dabar dėl, ką jūs norit, Amerika visą laik parsidavusi. Nu, tiesą sakant, Amerikos valstijų elgsena ir pirmo ir antro pasaulio karo metu buvo tokia iš dviejų dalių susidarę. Kur pradžioj Jungtinės Amerikos valstijos ilgai svarstė, kaip čia dalyvaut. Vat, paskui vis dėlto įeidavo į tą karą ir tas įėjimas visą laik būdavo sėkmingas. Va, dabar dėja kažkoks atvirkštinis variantas gavosi. Amerika liktai Ukrainai aktyviai padėdavo, o dabar mes turim tokią situaciją jau kelis mėnesius, kuomet kalbų apie paramą daug paramos nėra ir tiesą sakant, tai net ką galima buvo padaryti, aš kalbu pavyzdžiui apie tas pačius F-16, kalbu apie tos kovinius dronus didžiuosius, smogiamosius Amerikos, kažkaip tai, nu, atakams kalbu,
ką buvo galima padaryti, net nelaukiant ten senato kongresų ir visą kitą, buvo gitų pinigų, lendlizas priimtas galų gale. Vat, kažkodėl tas dalykas nepadarytas, taip nepamirštam patiktukų, aš su tuo sutinku, kad nepamirštam, Kestas Abaravičius, pagarba Kestai. Taip. O, kas čia dabar? Šiuo metu Maskvos koncertų salėje 4 neaiškus veikėjai su automatais tratina civilius, 20 aukų. Opa, nieko nežinau, gerbėmiai, čia matyt kažkas tai vyko, nu nežinau, pusę valandos iki transliacijos ar dabar pažiūrėsiu, nieko nežinau. Taip. Nu vat, Amerikai nėra svarbi Ukrainos pergalė, svarbu būtų geras biznis. Nu, ne tik Amerikai tai būdinga. Nu vat, vėlgi tą priminsiu, lygiai tas pats Prancūzijos atvejis. Priminsiu apskritai Europos Sąjungos. Europos Sąjungas varsto įvesti muitus Rusijos grūdam. Kokius muitus po velnių? Embargas turi būti, o ne muitai. Vat. Pilnas prekybos embargas, jis turėjo dar būt prieš 2 metus. Vokiečių kompanijos, kurios staiga pradėjo eksportuoti ten į Kirgiziją. O kodėl vokiečių? Mes vat, buvom apžvelgę Lietuvos eksportą, kuris į Vidurinį Aziją ten pakito kartais. Kartais pakito. Net. Pas mus ant mūsų sienų, kai dabar sunkumai yra su kirtimu, nes sumažėjo tų pasienio postų, stovi po 500 vilkikų stovi. Ten turkiškais, kazachiškais, kirgizų numeriais. Kas čia per stebuklai? Kad lietuviškos prekės, aišku, ten lietuviškų prekių dalis mes irgi žiūrėjom, ne tokia didelė. Kažkodėl tai reeksportuojamas prekes visi puolė pirkti Lietuvoje. Kas tai yra per dyvų dyvai? Aš tarp kitko primenu, kad aš pats elektrotechniką prekiavau kažkada ir Lietuvoje net kelios sėdė atstovybės, kurios yra regioninės. Vat, kurios yra Lietuvai, buvo Rusijai, Kaliningradui, Kazachstanui ir taip toliau, ir taip toliau. Man įdomu, jie nustojo per tas atstovybės prekiauti, ar nenustojo? Aš manau, kad greičiausiai ne. Vat, jeigu kas žinot, galit parašyti. Taip. Nu, vat, kolega irgi prognozuoja, Putiną jau išrinko, mobilizacija neišvengiama. Aš iš Hennessy į butelio nesilažinčiau, kad ji neišvengiama, vat, bet iš kokios Alitos šampano galėčiau. Vat, nu ir vat irgi kolega dar tęsė, po 50 ar po 100 iš regionų į mėnesį ir gaunasi nemažas skaičius. Taip, apie ką aš ir kalbėjau. Dabartinė ta pilkoja mobilizacija, ji iš esmės leidžia išlaikyti Rusijai esamą padėtį. Ir net kažkiek stumtis. Jeigu mes dabar kažkaip nekalbėjom apie naujienas jau iš to tikrojo fronto, tai iš tikrųjų interventai po truputį stumėsi. Tas po truputį, tai yra kilometras, tai yra du, tai yra atskiri kaimai. Vat, bet judėjimas yra. Judėjimas yra. Kokia kaina tas judėjimas? Nu, mes jau puikiai matėm Bachmuto štumą arba Bachmuto, čia jau kirčiavimas, dar kartą primint, kirčiavimas yra nesvarbu, kad nieks nepultume taisyti. Galima ir taip, ar taip. Nu ir aišku, Avdijivka. Kokia kaina tai, bet vėlgi, kaip ten buvo toj dainoj senoj. Ten buvo, nam nužna pabėda, одна на всех, с ценой не постоим. Ну, ta prasme, tokia buvo propagandinė, patriotinė daina, kad, nu, kiek be kainuotų, mums reikalinga pergalė ir viskas. Tai vat su tokiu va ir gyvena Rusija. Va, bet vėlgi, viena yra palaikyti status quo, kita yra, mes kaip tik šiandien apie tai kalbam, būtent organizuoti naują karinę kampaniją. Tai yra, nu, yra didelis skirtumas. Ir čia jau reikalinga tikrai masinė mobilizacija, dar ir iš anksto.
kaip parodė praktika, o tos mobilizacijos, kuomet buvo užkemšama, tiesiog užkemšama mėsa, užkemšamos fronto spragos, nes jis jau tada birėjo po Charkovo operacijos, tai iš karto, kol tas, aš dar kartą vis tiek, aš dar kartą parodysiu vat, būtent tą nuostolių statistiką. Taip, taip, media zona, atsiprašau, atsiprašau, to aš bandysiu greit surast. Va, aš dar kartą parodysiu. Čia verifikuoti nuostoliai. Verifikuota yra 39 tūkstančiai. Atrodytų nedaug, bet čia tai yra tai, kur pavyko tiksliai sužinot vardas, pavardė, žūties vieta, data, aplinkybės, kur tarnavo ir taip toliau. Iš tikrųjų, be abejo, nuostoliai yra Rusijos daug, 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 daug didesni. Aišku, jie ne tokie, kaip skelbė Ukraina, ten jokių ten 200 tūkstančių greičiausiai nėra, bet va dabar atkreipkite dėmesį, mes ne apie tai dabar. Tai va, kai buvo užkemšama, jūs galit pamatyti, kai būtent nuo 22 metų pabaigos ir 23, jo, 22 pabaiga, 23 pradžia, kai pakito nuostolių struktūra. Taigi, jeigu ruoštis karui ir bent jau nu nors kiek pataupyt, tos kareivius, nors aišku, Rusijoje tai yra nebūdinga, Tarybų sąjungoje nebūdinga, tai mobilizacija nu, turėtų vis dėlto vykti. Po 50, po 100 galvų iš regionų kas mėnesį šitas dalykas neišgelbės. Taip. O, žiūrėkit, seniai nebuvo. Kaip pasakai apie Rusijos rinkimus, kad tai falsifikacija, manau, balko eik pamėgot, kanalas tavo nebe man. Nu, gerbiamasis, nu tai aš tiesą sakant, iš vis nelabai suprantu, kaip jūs čia atsiradot tamsta. Vat, nu, yragi nuostabių kanalų, kur papasakos, kaip rusai sėkmingai. Net, vat, pavyzdžiui, Belgorodo srityje, o, tiksliai, ir ypač pasienio rinkimų apylinkėse aktyvumas buvo iki 100% ir už Putiną iki 100% balsavo. Tai vat yra tokių kanalų, kur papasakos, kaip kokio Graivaronė ar Šabėkinė, vat, anuose tam pačiam Belgorode. Rusai džiaugsmingai žygiavo tam, kad nubalsuot už vadą, lyderį, stabilumo garantą Vladimirą Vladimirovičių Putiną. Nu tai va, tokių kanalų yra, tai, kaip sakoma, į pirmin. Kokia nuomonė apie Rusijos sprendimą įtraukti LGBT judėjimą ekstremistinių judėjimų sąrašą? Nu, pirmiausia, aš galiu pasakyti, kad nieko stebėtino tame nėra. Absoliučiai nieko stebėtino nėra. Nu, požiūris į tą publiką Putino yra aiškus, aišku, bet yra kiek kitoks niuansas. Aš vat buvau prie Rusijos ambasados, vat, buvo ta akcija popietė prieš Putiną, ta didžiulė lėlė. Kas matė transliaciją, aš tokią dar padariau, tokią mėgėjišką, vat, per Facebooką gal kas matėt, vat, kas nematėt, ne, papasakosiu, tai tuo pat metu pasirodo atskirų leidimų, atskirų, vat kas yra įdomu, tų mažumų atstovai irgi sustoja piketų. Ne ten visom tom fobijom ir persikimu ir visą kitą. Nu, jų teisė, aš nieko nesakau. Bet faktas, kad jiems bendros akcijos tuo pačiu laiku nepakako, jom reikėjo savos. Ir kai jau visi protestuojantis susistojo į tą eilę, tokioj tušioje erdvėje, tik tai kameros ir fotoaparatai ir stovi va šita va saujelė
Tokia labai maga, su magom vėliau. Tai va, bet aš ne apie tai, o aš apie tai, kad aš dar vieną paralelę nubrėšiu, jeigu mes jau tą temą užkabinom, aš nubrėšiu vieną paralelę. Kai įsigalėja autoritarizmas, įsigalėja bet kokios neformalios struktūros, ir čia aš konkrečiai net ne LGBT, absoliučiai bet kokios, tampa įtartinomis ir pavojingomis. Neformatas jau nesveikintinas. Ir čia nereikia, net nereikia, sakykim, kokio nors Putino tiesiog nemeilės. Prisiminkime. Ir apie taigi mes irgi nekartą jau kalbėjome, net atskirą laidelę. Kuo baigėsi bolševikų laikų seksualinė revoliucija? Bolševikų laikai, kuom puikiausiai, lygiai grečiai vyko tikrų tikriausia seksualinė revoliucija. Buvo net improvizuotos vestuvės, kuomet vyrukai ten tuokdavosi, ir moteris irgi. Ir viskas tiesa baigėsi tuo, kuomet Henrikas Jagoda padėjo Stalinui ant stalo dokumentą, kuriame buvo visas tas netradicinės orientacijos mėgėjų visas tinklas po visą tą tarybinę Rusiją, su tais būtais susitikimu ir taip toliau, ir taip toliau. Stalinas gal irgi jų nemėgo, greičiausiai nemėgo, bet didžiausias buvo, didžiausia baimė, kad tiesiog veikia visas tinkliukas, kuris niekam nepavaldus. Beje, likimo ironija, Henrikas Jagoda, kuomet buvo suimtas, tai atlikus kratą prie kaltinimų ten, buvo ten šnipinėjimo ar ko, dar buvo pridėta, nes buvo tam tikri radiniai, ir tarp kitko Henriko Jagodos iniciatyva buvo kriminalizuotas būtent homoseksualizmas. Vat, bet pas Henriką Jagodą pasirodo, rado žaisliuką tam tikrą, kuris ten įkišo, ko gero suprantat, ir nuotraukų su vyrukais, kiek neapsirengusiais. Taigi dar pačiam Henrikui Jagodai dar prie viršaus dar uždėjo bylą už homoseksualizmą. Tokia vat nuotaikinga istorija. Taigi aš nesistebiu, kad tas LGBT judėjimas įrašytas ekstremistinis. Tam daug kas jau įrašyta ekstremistinis. O jeigu dar pridėt Putino nemeilį šitai publikai, tai aišku, kad... ir dar reikia nepamiršti, kad aišku apie tai, kad tie vadinami žmogaus teisių aktyvistai tradiciškai finansuojami iš fondų, iš užsienio, o čia irgi jau yra, Rusijoje yra jau negerai, švelniai tariant. Tiesą sakant, jeigu mes jau prabilom apie fondus, aš dabar žiūriu istoriją su Laurino Kasčiūno paskyrimu, kuris gali pastrikti, dabar 20 žmogaus teisių organizacijų pasirašė, kad Kasčiūnas yra labai blogas ir skirti jo negalima, ir ten jisai normalizuoja ten ekstremizmą ir taip toliau. Aš kai pažiūrėjau tą sąrašą, priekiai Atviros Lietuvos fondas sąrašas. Paskui kažkur tai išmėščio Tolerantiško jaunimo asociacija, tai yra organizacija, kuri finansuojama Rozos Liuksemburg fondu, tai yra vokiečių kairysis fondas stipriai asocijuotas su Delinke. Ir taip toliau ten Sienos grupė, tai yra tie, kurie išnyro kaip Pilypai iš kanapių ir bandė dezorganizuoti pasieniečių darbą per tą polimą migrantais ir taip toliau. Visa šita publika. Ir dabar, kai jau kalba, aš jau čia ne apie LGBT, aš apie finansavimą iš užsienio fondų, Lietuvoj, tarp kitko, irgi reikia užsienio agentų įstatymo. Tokio pat, kaip veikia Jungtinėse Amerikos valstijose, ne Rusijoje kalba, Jungtinėse Amerikos valstijose, Didžiojoje Britanijoje. Visi tie, kurie gauna pinigus iš užsienio savo veiklai, o iš esmės tai yra lobistinė veikla,
nors jie neregistruoti lobistais. Jie turi būti permatomi, keurai, ir apie tai, kad jie yra finansuojami iš užsienio, apie tai jie turi pastovi informuoti. Jų medžiagoje turi būti tokia informacija. Nes tai yra, iš esmės tai yra įtakos agentai. Nes kas moka pinigus, tas užsako muziką. Nu, bet čia, sakau, čia bendraja prasme, čia ne tik kalba apie vadinamą žmogaus teisės. Taip. Taip, labas vakaras, o svarišautinis, o labas vakaras. Kaip manot, Vitalija, ar NATO gali po metų ar keliarių įsitraukti į karą su Rusija? Taip, gali, jeigu labai trumpai atsakyti. Yra vis dėlto įmanomos aplinkybės, kurių metu tai pilnai gali atsitikti. Viena iš tų aplinkybių, tai yra, pavyzdžiui, karinė provokacija, ar ant mūsų, ar ant Latvijos, dar kieno nors jie. Vien kita aplinkybė gali būti, tai tyčinis ar netyčinis branduolinio ginklo panaudojimas. Tai yra, variantų yra. Ir tikimybės karo tarp NATO kažkokios valstybės ir NATO įsitraukimo į Rusijos, ta tikimybė, aišku, egzistuoja. Ir jau kažkas tai teigia, kad tai yra paranoja, pramanai, tai ta žmogus arba labai didelis optimistas, arba kvailys. Taip. Taip, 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 taip. Kada saujelės feodalų turtai yra didesni už valstybės, tada valstybė yra silpnai lengva užkariauti. Taip. Nepabėgs, na. Taip. O tarp kitko vėlgi geras pastebėjimas, jeigu pas mus reikėtų 100 000 apginkluot, klausimas ar kuo. Vat čia labai geras yra klausimas. Ne, labai geras klausimas. Lietuvoje kritinių atvejų išstatyt, nu, bent jau padoraus dydžio pasipriešinimo pajėgas, kaip ir būtų galima. Nu, Lietuviai niekada istoriškai vis dėlto buvo linkę, jeigu priešas pasirodo, pasitikti ne su gėlėmis. Nu, su gėlėmis irgi buvo. Gėdingas faktas toks irgi buvo. Bet tai atskira tema. Bet klausimas kuo? Ir vat, dar kartą pasikartuosiu, klausimas yra pasiruošimo. Yra labai nemenkas vyrų ir moterų tiesa. Mūsų moteris irgi šaunios yra. Ir kartais ryštingesnės negu vyrai. Reikia pripažinti, yra nemažas sluoksnis tų, kurie būtų nieko prieš dalyvauti kažkokiu tai būdu krašto apsaugos reikaluose, bet, pavyzdžiui, pagal amžių, na, sakyčiau, jau į savanorišką ten netinka. Vat, šaulių sąjungai galbūt irgi, bet bent jau bazinį pasiruošimą praeit. Kodėl ir ne? Dar vienas dalykas. Vat vėlgi, kodėl aš sakau, kad pavyzdžiui, kokie nors socdemų, kokie nors ateimas į valdžią bus blogai. Nors dabartiniai politikai irgi nesikaso. Klausimas ginklų civilinėje apyvartoje. Pagaliau reikia baigti šitą tragikomediją. Ir galutinai nustatyti, kad pirmiausiai bet koks neteistas, sveikas, atlikęs privalomą karo tarnybą vyras, savanoriška, moteris gali būti, automatiškai įgytų teisę turėti šaunamą į ginklą. Turėti ir nešiotis. Čia turi būti geležinis dalykas. Antras dalykas dėl pačių civilinių
ginklų civilinė apyvarta. Nebūti drąsiau reikia leisti turėti rimtesnius ginklus. Nu, pažiūrėkit jūs Šveicariją, nu, pažiūrėkit jūs Izraelį. Gerbėmiai, ir apskritai statistika rodo tą patį amerikietišką statistiką, kur ten iš vis ginklų apyvarta yra ko nelaisva. Net ten legalūs ginklai tampa daug kartų rečiau nusikaltimų įrankių negu nelegalus. Tai vat. Legalus ginklas labai retai tampa nusikaltimo įrankiu. Be abejo buvo atveju, be abejo buvo Zavistanovičius. Draučiai, jeigu pamenat tą istoriją. Čia ta istorija, kur Zavistanovičių vis dėlto pavadino visiškų, parodė psichinių ligonių, nors iš tikrųjų ten buvo politinė sudėdamoji, ten buvo dar kita istorijos dalis, kad nu, gerai, kad leido patiem vyram, kurių ten giminės žuvo, tą Zavistanovičių ir pribaigti, ačiū policijai, kuri tai leido padaryti. Ir vat. Bet kita vertus mes taip ir nesužinojom motyvų, kodėl jis ten šaudė. Vat, bet pats faktas lieka faktu, kad aišku, klausimas yra priežiūros. Jeigu žmogus nedraugauja su alkoholiu, nedraugauja su kvaišalais, nedraugauja su galva, tai be abejo turi būti neformali, o normali rimta patikra. Ir tam žmogui ginklo turėti, nu, bent jau taikos metu ir namuose, nu, tikrai negali. Bet jeigu žmogus yra sveikas, adekvatus, paruoštas ir pats pasiruošęs, tai aš manau, aš nematau problemos, kad pavyzdžiui, kariškis profesionalas apskritai turėtų automatinius ginklus namuose. Aš nematau problemos. Nes galų gale, kritiniu atveju, prie mūsų situacijos, prie mūsų kelių, prie mūsų visko, mobilizacijos praves nespėsime. Bent jau pasienio teritorijose mobilizacijos praves nespėsime. Net jeigu tie mobilizacijos punktai bus policijos įstaigos vietinės, ko irgi tiesa nėra. Tuomet, kad policijos įstaigose turi būti pakankamas kiekis būtent jau kariuomenės ginklų, kariuomenės šaudmenų ir taip toliau, šito irgi ne. Kas irgi galėtų būti. Aš paprasčiausiai galiu dalyką pasakyti, jeigu pavyzdžiui ten nuo sienos iki tų, oi, kiek ten, kokių ten švenčių, nežinau, 10 kilometrų ten kiek. Ten gerbėmėjai, nu, nebus spėta sureaguoti. Ten privežti iš, aš nežinau, kur yra sandėliai, jeigu net ir žinočiau, nepasakyčiau, bet jeigu, pavyzdžiui, nu, daleiskim, tarkim, jie yra ten, kur dabar Pabradės poligonas, pavyzdžiui, nu, nebus galimybės fiziškai spėt, pristatyt, apginkluot, nebus. Todėl vietos įstaigos turi turėti. Ir žmonės turi turėti ginklus ant rankų. Vat tai yra mano nuomonė. Bet aš, pavyzdžiui, bendros impotencijos fone dabartinė valdžia yra impotentai, o artėjantį potencialį bus ne tik impotentai, bet dar nemaža dalimi stipriai užkrėsti tikrai lietuviškomis, globalistinėmis nuotaikomis. Socdemai yra konservatorių praktiškai dvinukai. Šitą turėkim omeny. Ir darykim viską, kad balsuokim, nežinau, už bet ką. Nu, ten Laisvės partija, nebalsuokim. Darykim, ką norim, bet kad socdemai bent jau negautų išskirtinės daugumos. Nes tai bus irgi labai ir labai blogai. Taip. Feodalo Putino ir jo aplinkos žmonių turtai.
Kažką galima apie tai pašnekėti būtų. Gali visko būti, jau pas mus genijai perka tankus, nors su dronais lengvai naikina. Įdomu, kaip kovos prieš artileriją ir aviaciją. Nereik būti genijum, kad suprast, kad mus lengvai nušluotų. Tai va, ne per seniausiai Rimas Armaitis nupasakojo, kaip atrodo vadinamas nulis, tas pirmasis kilometras atrodo. Vat, nu, iš esmės judėjimas, ar ten viens, du ir daugiau karių jau kas nors atskrenda. Arba su technika lygiai tas pats. Kitko, šiandien garso žinutė. Garso žinutė, aš nežinau, nebandysiu aš jos paleisti. Jis dabar ne pačiam fronte, vienam iš miestų, kaip tik parašė, kuomet kilometras kažkur nuo jų nukryto raketa. Taip. Dronai yra gerai, tai yra nebrangu, tai yra efektyvu, tai žmonės, kurie gali valdyti paruošiami, yra pakankamai greitai. Ką beje, kinai parodė, kinai dabar kažkokį tai įspūdingą kiekį dabar jų stato. Vat. Efektyvumas didelis. O dar didesnis efektyvumas, jeigu po žemę guli minos, o nuo viršaus krenta dronai ant galvos. Ir pabandyk tu praeit. Ir dar inžinieriniai renginiai. Pabandyk tu praeit. Vat. Kiek reikia padėti mėsos, kad praeit va tokį ruožą. Vat apie ką reikia galvoti, o ne apie tankus, ne apie leopardus 27 metais. Nu čia buvo fantastiškas išsireiškimas. Jeigu nebus tankų, Lietuva NATO atlinks antraeilės užduotis. Mūsų pirmaeilė užduotis. Padaryt taip, kad kritiniu atveju priešas vat, nebūtų po užpuolimo, valandą po užpuolimo katedros aikštėje. O tai yra mūsų pirmalaikė užduotis. Net. Nu, ką padarysim? Ne visą laiką. Genijai vadovauja. Taip. Jūri, sveikas, Vitalijau. Pagarba, Jūriau. Pasakok apie tai, kas vyksta Maskvoje. Negaliu papasakot, gerbiamieji, gerbiamus. Nežinau, kas vyksta Maskvoje. Nu, vat nežinau, dabar ašgi pas jūs, ašgi su jumis dabar. Ašgi esu su jumis. Maskvoje nacionalinės razbokės, ne, gerbiamieji. Nu, aš dabar sunku net šitą susikaupti. Dabar jau mano interesas, aš vat ir žiūriu, kad net už vat dabar žmonių transliacijų sumažiuoja, tai matyti tikrai kažkas vyksta. Taip, o, geras. Matau klausimą gerą, komentarą. Ai, nu dar prieš tai vat, irgi geras. Evaldas, labą vakarą, kokią nuomonę dėl Lietuvos krašto apsaugos ministro skirimo? Mano nuomonė, kad tas skirimas yra eilinį kartą impotencijos, tą žodį aš jau nežinau, kiek kartų pakartojau, iliustracija. Net. Dabar, vat, Kasčiūnas netinka Laisvės partijai, nes ten nemyli tų, kurios privalu mylėti. Karštai. O dabar apie tai, kad gerb toleruoti jau kalbos nėra, čia jau reikia dabar mylėti. O Kasčiūnasgi pasirodo, dar pasisakė kažkada prieš Europos Sąjungą, įsivaizduoja. Ai. Nu ir prasidėjo visas tas purvino tempimas. Nors principė, kito varianto kol kas nematyti. Žmogus yra savo vietoj. Net. Gali jis kam nors patikt, gali jis kam nors nepatikt, bet kitos kandidatūros kaip ir nėra. Šiuo atveju, kuris įsigilinęs yra į pačią situaciją, kurio patriotizmu abejot, aš manau, nieks nedrįsit
Vat, nepriklauso Marijus patinka ar nepatinka, žinau, kad kaip ir kiekvieno politikų atveju yra tie, kurie politiką ten myli gerbė, yra tie, kurie nekenčia. Ir Kasčiūnas irgi neišimtis, yra nemažai ir tarp žiūrovų, aš įsivaizduoju, yra tokių, kurie labai stipriai nemyli. Vat, bet reikia pripažinti, kad žmogus kvalifikuotas, žmogus tikrai Lietuvos patriotas ir dabartiniai situacijoje žaist su paskirimu, o žiūrėk dar ir nepaskirs, o žiūrėk dar reikia ką nors dar surast, o paskui dar ką nors paskirs laikinai einantį ministro pareigas, kas dabartiniai situacijoje yra visiška kvailystė. Nors aišku, aš puikiai suprantu, kad per pusę metų nieko ten, net ir Kasčiūnas ar dar kas kitas atėjęs jau ten, nežinau, manerheimą prikeltų, kas iš numirusių, jis nieko nepadarytų per pusę metų, jau visai radikalaus. Bet bent jau nepablogins padėtį. Tai vat reikia seniausiai imti ramiai paskirti. Bet Laisvės partija nori pavyzginti konservatorius, vat, fonda čiulpiai, vat, surašo baisų laišką, vat, kaip jiems nepatinka Kasčiūnas, atitinkamai tos fonda čiulpius sureaguos tie patys, manau, socdemai Seime sureaguos, čia jau neišvengiama, nes didžioji dalis jų kaip tik trinasi aplink to socdemų partiją. Vat, kai kas net socdemų partijos nariai buvo, kandidatavo net su socdemais. Tai vat. Nu, ir vat šitą, vat, mes visą šitą tragikomediją pamatysim. Pažiūrėsim, kaip, ar užteks balsų. Dabar pažiūrėsim. Bet dabartiniai situacijų, žais šitos žaidimus, aš sakyčiau, čia yra visiškai, visiškai yra negeras dalykas. Na ir geras jis yra. Taip, ir vat kitas va buvo klausimas, aš mačiau, buvo info, kad formuoja antrą armiją, 14 divizijų šioje brigadų, čia jie ruošiasi pult Ukrainą, ar teikia, ir gas prieš NATO, apie šitą korpusą. Ten šiaip yra įdomi situacija, apie šitą korpusą sukūrimą jau čia prieš metus buvo paskelbta, bet paskutinė informacija tokia, kad kol kas nėra nei gyvosios jėgos jam sukomplektuoti, nei technikos. Net. Kaip minėjau, mobilizacija dabartiniam pavidale papildo iškritusius, bet to neužtenka būtent šitam korpusui. Kaip tik vat atsiprašau, kaip tik skaičiau analitiką ir būtent jis buvo minimas. Vat. Todėl stebėkim būtent mobilizaciją. Kaip bus mobilizacija vykdoma? Vat. Gali būti taip, kad įvyks mobilizacija, būtent bus mokamos, ruošiamas būtent va šitas va karinis vienetas. Nepamirškim, kad atsirado dar dvi karinės apygardos. Vat. Ir jeigu dvi karinės apygardos plus naujas karinis vienetas plus mobilizacija, aišku, tada nu, jau mes turim jaustis. Turėsim jaustis taip, nu, kiek įtemptai. Sakyčiau, kiek įtemptai. Vat, nes Leningrado karinė apygarda kaip dabar Leningrado įdomu vadinsis, ar Sankt Peterburgo karinė apygarda. Kalai žino. Vat, tai jau kaip ir tiesiai yra, jau mes jau jos atsakomybės zonoje, todėl bus kiek neramu. Jau 50 žuvusių, ne, nu, kolegos, nu, taip mes transliacijos nepabaigsim. Dega koncertų salė, kurio buvo 6000 žmonių. Jėzus Marija. Taip. At, dabar Putinui bus proga pakviesti mobilizaciją vyrus. Nu, at, aš nežinau, kas ten vyksta. Bet man kažkodėl tai vat iš karto degantis Reichstagas. Vat pirma tokia mintis degantis Reichstagas. Nu, pažiūrėsim. Kas čia gali būt. Taip. Filmukas už... Taip, nu dabar... O! Priejau. Taigi...
Didžiai gerbiamas Gedas Vaškys, ačiū tamsta širdingiausiai, ačiū už paramą. Vat, tikrai, kad kanalas kaip nekomercinis, tai vat, kiekviena parama yra tikrai svarbu, aš nejuokauju, va, šiaip viskas, kas pavyzdžiui ateina iš reklamos, tai vat taip, tai nedidelis sumas, tai patruputį va išsivaikšto, va tai, va tai tokius va pavyzdžiui dalykus galiu parodyti. Pavyzdžiui, dėl to, kad pultui mes pinigų nepririnkom, bet štai va, o toks va dalykiukas, kuris bent jau laikinai išgelbėjo mūsų transliacijas, kur mes su Tomu kalbam ir gaunam pilos dėl garso, toksai spliteris, stabilizatorius, tai va irgi nedidelė, nors ir paramėlė, bet va taip po truputį mes ją panaudojom, taigi Gedai širdingai, širdingai, širdingai tamstai dėkoju. Taip, nu ką, ir mes gal tada, nu jo, čia jau dabar jau rugsėjo 11 prisiminta, aš prisiminiu Reichstagą. Taip, o, gerai, posvaršiutinis. Vat apie Maskvą jau kalbėjo prieš kelias savaitės, kad bus karšta, liepia pasitraukti iš jos, jei neklystų, tai UK, Lenkija, Latvija kalbėjo, Jungtinės Amerikos valstijos irgi kalbėjo, ačiū, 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 ačiū tamsta už priminimą. Taip, tikrai buvo teigiama, kad teroro aktas įvyks vat ten per 48 valandas ir turėjo prieš rinkimus įsivykti. Reikėtų sunerimti dėl Baltarusijos pratybų Lietuvos pasienį. Lietuvos žiniasklaida pranešė, kad atsivežė vos vieną tanką, bet per kitus kanalus, kad parodė, kad daug daugiau technikos. Ten iškrautas buvo, ešalonas buvo iškrautas, Baltarusijos technikos. Šiaip, vėlgi, jeigu kas nors, kam tai apskritai įdomu jau vos nerealiuoju laiku, tai jūs telegramė suraskit Belaruskiai Gaju. Vadinasi, tai yra monitoringo grupė, kuri stebi būtent karinį aktyvumą Baltarusijos ir Rusijos kariuomenės. Galima ten pasižiūrėti, kas kur atvyko, kas kur išvyko. Šiaip va tokie va vojažai prie Lietuvos sienos, prie Lenkijos sienos gi vojažai buvo. Brieste pratybos vyko kartu su Rusijos kariuomenė. Tokie vojažai bus. Mes su šituo turim susitaikyti. Galų gale nėra net ir kažkokio tai, sakykim, tarptautinio dokumento, kuris neleidžia savo pasienį surengti pratybas. Neleidžia. Nėra tokio. Ar tos pratybos vieną kartą nepasibaigs liūdnai? Va čia vėlgi mes sugrįžtam po velnių prie sienos klausimo. Prie sienos klausimo. Nestabdyt priešą. Reikia ant sienos. O ne Naujojoje Vilniuje, ne Menčinės plente, Liepkalnyje, nu Liepkalnis greičiausiai. Pavilny ir dar kur nors. Nes jeigu mes prieisim prie to, kad stabdysim Pavilny, nu tai jau mes galėsim nurašyti viskas, kas užimta, mes galėsim nurašyti ilgiem laikam. Jeigu kada nors iš vis atgausim. Aš primenu, kad tie, kurie dabar Lietuvoje čia bandė kalbėti apie manevrinį karą, tai Ukraina karo pradžioj, nu to didžiojo to užpuolimo pradžioj, numanevravo tiek, kiek ploto tiek numanevravo, kiek yra visos Baltijos valstybės. Tai jeigu mes pradėsim Lietuvoje manevruot, tai mūsų manevras, jeigu labai nepasiseks, baigsis kažkur ties Telšiais. Net. Jeigu pasiseks, tai kaip minėjau, Vilniui Pavilny kur nors. Tai va, tai su tais manevrais reikia atsargiau. Reikia sienos ir sieną, taip sieną nesustabdys, jeigu pas mus veršis, nežinau, ten visa brigada, pavyzdžiui, iki dantų ginkluota. Sulėtins. Bet nuo karinės provokacijos, nuo paramilitarinių dalinių. Galų gale, kas trukdo tiem mėliem pabėgėliam, kurių vieni iš globėjų dabar pasirašė prieš Kasčiūną, kas trukdo atvežt
siriečių su kovinė patirtimi. Piršaus porą husitų, ten iš talybų ką nors pasiskolint. Vat. Duot po automatą ir nereikės nei Rusijos kariuomenės, nei Baltarusijos. Net litvinistus nereikės sugalvoti, koks litvinistų batalioną. Pabėgėliai, vargšai pabėgėliai netyčia miške aptiko automatus, granatsvaidžius, porą stingerių ir dar ką nors, dar ką nors, dar ką nors. Tai vat siena reikalinga tam, kad pirmiausiai užkardyt provokacijas. Ir sulėtint kariuomenį, jeigu puls. Taip. Taip, dega arena, skrandas kontrastoni, Jėzus Marija, taip. O ne tam išėjo Nušauskas tam, kad Kasčiūną paskirtų. Ne. Aš nelabai sutikčiau su šita versija. Ten gilus konfliktas. Vat, su korupcijos pėdsakais visokiausiais. Dar Anušausko klausimas neuždarytas, žinokit, gerbiami ir gerbiamosios, bus įdomu. Patikėkit. Oi, patikėkit. Tiesa, o dabar visi jūs rašot apie įvykius Maskvoj. Apie įvykius Maskvoj. Ir čia yra labai negera naujiena. Net jeigu tai yra, kaip aš iš karto man kilo mintis, jeigu tai yra Reichstagas, tai mes galim matyti irgi labai nemalonius procesus. Vėlgi sugrįžtam prie lietuviškų. Geriau Šimonytė būtų liepus atsistatydinti Gentvilui jaunesniajam, būtų visi rankom ploja. O jeigu dar Navicką pasiimtų, tas Gentvilas, abu jos, tai aš nežinau, tai dabargi jau Seimas, tarp kitko, leido Samanę varyti. Tik aišku, drakoniškomis sąlygomis, bet vis dėl to. Bet a leido, a neleido, jeigu tuos abu išmestų, tai ir patiliukais išvirtume ir išgertume, aš taip jaučiu, ne? Nu, ne mes, ta prasme, pirmiausia, aišku, ūkininkai, jei turi iš ko virti ir praktiko, virimo praktiką, jie, manau, nepamiršo. Vat. Mhm. Gal kas žino, kur žuvyčių inspektorių surinkti pinigai už taršus auto bus panaudoti? Nu, ai, nes už taršos mokestį nei vieno medžio nepasodino. Tai aš galiu pasakyti už kelią šitą, už automobilių, tai ekologinį mokestį irgi. Neįrengė nei vienos elektromobilių šitos krovimo aikštelės ir taip toliau. Mokesčiai surenkami, kaip jie be pavadintų, jie sukenta į bendrą katilą ir viso gero iškeliau jokiom gyvenimo įgūdžių pamokom. Tai kokie kūro kaina pavertus iš galonų į litrus New Yorko valstijai. Gerbėmėjai, padalinkit, suskaičiuokit proporciją. Būkit geri, aš galvoju proporcijos nesuskaičiuosiu. 3,55 už 3,75, kaip paskaičiuokit, kaip vienas prie kažkas. Nu, kažkas paskaičiavo iš kolegų, litras benzino apie dolerį. Nu, pas mus dabar euras 50, tai vat jeigu 50% pakiltų kaina, tai vat būtų lietuviška kaina New York'e. O, Jėzus, koks... Kaip baisu, 100 km su 6 litrų pikapu, jau į McDonald'ą pavalgyt, važiuot jau bus pakankamai brangu, gali net pašalpos neužtenkti. Už benziną susimokėt. Taip, nu ką, kolegos, gal mes tada... Ne, kolegos, viskas. Aš jaučiuos... Ne,
aš nesakiau, Kestai, kad ką norit pasakyti, kad gerbiamas Vitalijau, kad Anušauskas gali dar sugrįžti į krašto apsaugos ministrus, nejuokaukit, mažai šansų. Ne, aš taip nesakiau, neteigiau. Gal ne taip kažkaip, nu, gal klaidingai išsireiškiau arba sakykime, neaiškiai. Ne. Kad Anušauskas kada nors gali sugrįžti krašto apsaugos ministro pareigas, tai žinokit, aš daugiau nei tikiu. Nes Anušauskas vienas iš geriausiai, palankiausiai vertinamų politikų. Ir čia viena iš priežasčių, dėl ko jis buvo kandžiojamas, nes jis, nu, jis paėmė ir vos neėmė užgošt Saulę didžiosios šeimos. Žinot kokio. Tai va. Tai ką, brangus draugai, aš galutinai jau negaliu nusidėti vietoj. Nustikti vietoj negaliu. Kas nepastatėt, nepamirškit. Ačiū už paramėlę, kas padėjot. Vat. Ir iki kito karto, bet aš ko tai jaučiu, kad jeigu įvykiai tokie, kaip jūs čia jau surašėt, kad mes pasimatysim ir ekstra variante pasimatysim. Todėl, o aš dabar tada bėgu, įsijunginėju YouTube'us, Telegram'us ir visą kitą. Vat. Visiems gero savaitgalio. Tarp kitko, grybų dabar jau pakankamai daug. Galima grybauti, pavasarinių grybų yra. Vat. Kas nebijot tokius rinkti. Taigi, iki kito karto. Iki.